Labą dieną. Šiandien ketvirtadienis ir teatro žinios. Teatras TV online laida, kuri yra dedikuota, skirta Lietuvos teatro šimtmečiui. Šią progą labai norisi pristatyti laidos dalyvius. Tai yra Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro generalinis direktorius Jonas Sakalauskas, Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro generalinio direktorius pavaduotoja, meninės veiklos departamento vadovė Jurgita Skatytė Norvaišienė, taip pat Kauno valstybinio muzikinio teatro vadovas Benjaminas Želvys ir nacionalinio Kauno dramos teatro generalinis direktorius Egidijus Stancikas. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Štai tokia neįlinė proga susitikti visų teatrų vadovams, nes šita teatro šimtmečio jungtis jungia būtent visus šituos teatrus. Ir žiūrovo dėmesį trumpai galima apžvelgti teatro pradžią ir užuomazgą. 1920 metais Lietuvių teatro meno kūrėjų draugijos iniciatyva Kaune, tuometinėje laikinoje sostinėje, miesto teatre, įvyko pirmasis dramos vaidinimas, oficialus, kuris ir davė dramos teatro pradžią, tai buvo Zudermano Joninas, kurie jį režisavo režisierius Jonas Vaičkus. Na, o gruodžio 31 dieną ten pat miesto rūmuose įvyko operos teatro premjera Giuseppės Verdi Traviata. Taigi, viskas vyko Kaune, dabartinėme Kauno valstybinėme dramos teatre. Muzikinėme teatre. Ir mes šiemet minėsime tą sukaktį būtent bendra jungtimi. Tai pirmasis mūsų klausimas šitai diskusijai ir būtų skambėtų taip. Teatro reikšmė prieš 100 metų ir dabar, jeigu galėtume tai palyginti. Nes žinia, kad kaip ir valstybės tarptautiniam pripažinimui buvo labai svarbus teatro institucijos įkūrimas. Ir neveltui buvo dedamas didžiulės valstybės pastangos, kad Lietuva turėtų savo teatrą kaip ir universitetą. Tai galbūt šitą klausimą adresuotume Egidijau jums, jūsų poziciją. Taigi, kaip tas šimtmetis prieš anksčiau skambėjo ir dabar? Kaip tos nuotaikos ir svarbos reikšmės dermė? Sveiki gyvi visi, ačiū Jolantai ir visai mūsų vadybos komandai už tą virtualaus teatro online teatro žinių rubriką. Ji veikia visą karantiną ir šiandien mūsų pokalbį mes uždarome jau virtualaus teatro žinių tą rubrikos tokį pirminį etapą. Išeisime į atostogas, o tikimės, kad rudenį pratęsime ir bendrausime įvairiose teatro profesinėse grupėse pristatant žmonėms labiau, kad atsiskleistų teatro paslaptys. Dabar grįžtant prie teatro ištakų, prieš keletą metų tuometinė Lietuvos Respublikos Seimo narė mūsų čia centre, Kauno centre rimta Vincė Vaidevutė Margevičienė pasakė man tokią stulbinančią žinią. Sako, ar tu žinai, kad Japonija 1918 metais nepripažino Lietuvos nepriklausomybės su vienintelė sąlyga. Jeigu tai bus įgyvendinta, tai sako, jie pripažins. Jeigu Lietuvoje bus įkurtas universitetas ir Lietuva turės profesionalų teatrą. Man tai tikrai buvo tokia žinia ir iki šiol, aš tiesą pasakius, nesu radęs tai patvirtinančių dokumentų, bet kiek esu kalbėjęs su diplomatijos atstovais, tai jie tikrai tai paliudė, bet būtų tikrai įdomu rasti tą tokią notą Japonų tuometinės užsienio reikalų ministerijos Lietuvai tas sąlygas. Nes tuo metu kas atsitiko, Kaune jau veikė aukštieji mokymo kursai, kurie paskui vėliau 22-aisiais ir išsirutuliojo į Lietuvos universitetą. Ir taip pat, kokia labai įdomi aplinkybė, Lenkų kariuomenė artėjo prie Kauno ir tikrai nebuvo garantijų, kad šita didesnė jėga neužgniauš tokios nedidelės jaunos Lietuvos Respublikos, bet artėjant šitai kariniai jėgai,
mūsų ministrų kabinetas priėmė tada, nepamenu dabar tikslios sumos, bet labai didelė pinigų suma įkurti profesionalų teatrą ir leisti tom trupėm repetuoti, nes faktas, kad tiek Traviatai operai reikėjo ruoštis ne vieną mėnesį, tiek ir Joniniam Zudermano Vaičkus su aktoriais ruošėsi ne vieną mėnesį. Tai iš tikrųjų susiklostė matyti labai dėkingos situacijos ir kadangi didžioji dalis tuo metinių menininkų, režisierių, kultūros tokių aktyvistų, jie buvo grįžę iš Peterburgo, jie irgi turėjo savo grįžimu ambiciją Kaune įkurti profesionalų teatrą ir profesionalią operą. Tai manau, kad ir jie, būdami inteligentai, turėdami glaudų ryšį su politikais, jie išnaudojo diplomatiškai visas galimybes ir sėkmingai susiklosčiusiom aplinkybėm. Ir tie pinigai atsirado ir tada, nors ir buvo labai daug tarpusavio intrigų, vėl, jeigu žiūrėsim istoriškai, taigi Juozas Vaičkus, kuris pirmojo to spektaklio režisierius, ten jis konfrontavo ir su kitais režisieriais, ir su Klinskiu, ir su Sutkum, ir ten vos nekas pusmetį pradėjo jie keistis, buvo tas laikas iš tikrųjų intrigų ir konfliktų, bet tai yra teatro esmė. Konfliktas jis ir varo tą intrigą, varo kūrybinį visą mašiną į priekį. Tai va, tai toks buvo mano supratimu laikas, kurį teisingai kultūrininkai ir politikai panaudoja, padovanojo Lietuvai tą stebuklą, kuris jau tęsiasi 100 metų. Tada kreipiuosi į Lietuvos nacionalinį operos ir baleto teatrą. Sakykit, ta operos šimtmetis taip pat labai čia pat viskas kartu, šalia ir kaip jūsų dabar mintimis kelia grįžtant į tą užgimimą operos? Ką jisai davė, kaip jūs į tai dabar žvelgiate savo akimis? Tai tiesiog norėčiau paantrinti kolegai iš Kauno apie tai, kad teatras iš tikrųjų labai yra svarbus valstybės, netgi sakyčiau, instrumentas kažkuria prasme. Aišku, reikšmė teatro kaip tokio ir tuo metu valstybės teatro bei valstybės operos buvimas, jo reikšmė ir jo funkcija, buvo, galima sakyti, šiek tiek kita ir reikšmė buvo labai labai didelė. Ta prasme, pačiam valstybingumo ir netgi, galima sakyti, šalies valdymui svarbus įrankis. Šiai dienai ta funkcija yra gerokai įsiplėtusi ir dabartiniai modernios kultūros įstaigos, šalia tos pagrindinės savo veiklos iš tikrųjų veikia labai daug barų ir turi atliepti kur kas daugiau poreikių ir kitaip tariant, kuriant tą bendruomenę kaip pagrindinis, vis tiek viena iš funkcijų, pagrindinį yra kurti inteligentui, bendruomenę, žiūrint vieną ar kitą veikalą ir taip kurti laimingą ir kultūringą ir harmoningą visuomenę. Taigi, jau teatrai turi gerokai kitus iššūkius. Tai tikrai skiriasi tas laikas ir tikrai keičiasi tos įstaigos, keičiasi tempai, keičiasi pasaulis nuo tokio lokalaus iki globalaus. Iš tikrųjų, judėjimas yra ir Vilniaus operoje, ir Kauno operoje vyksta tie patys procesai. Bet svarba ir tada, ir dabar vis tiek yra turbūt nesumažėjusi bendraja prasme. Galbūt tada tai buvo valstybės įrankis, kai dienai tai yra vienas iš valstybinių instrumentų kažkuria prasme, bet tai veikiantis ganėtinai savitai kiekviena įstaiga. Ir ką aš dar norėčiau pridurti, kad turbūt ir tada, ir turbūt ypatingai dabar, tai tampa vienintelė įstaiga, kurioje gali susitikti bendruomenė, pamatyti vienas kitą ir kurti savo identitetą. Galima sakyti, kad tai yra mūsų laiko, galbūt ir sovietinis palikimas, kad ne visi žmonės dabar nueina į bažnyčią. Ir retai, dalis jų ateina retai, tik tai galbūt per šventes.
O vis tik dvasingumo pradas yra ir vis tik noras save kažkaip realizuoti, išgyventi kartu su bendruomenė kažkokį vieną vyksmą, tą, kažkokį ritualą. Dabar teatras, sakytume, tai atliepa žymiai daugiau ir sujungia žymiai daugiau įvairiai mąstančių žmonių, išgyvenant tą, sakytume, ritualą. Teatrinį ritualą, apjungti per operą, per baletą, per dramos teatrą, išgyvenant vieną vyksmą. Ir tai turbūt šioje susvetinimėjusioje visuomenėje tampa vienintelė vieta, kur mes tikrai pažįstam vienas kitą kaip žmogų. Taigi čia trumpai tai, kaip teatras keičiasi mūsų visuomenėje ir kaip teatras, kokią funkciją atlieka, bet kaip ir tada, taip ir dabar, tai buvo vienas ir svarbiausių mūsų visuomenė, kaip ir to prijungiančių instrumentų. Taip, ačiū. Ir dabar keliuosi į Kauno valstybinį muzikinį teatrą. Mes turbūt praplėsime žiūrovų akiratį, kad būtent šiame teatre yra teatro įsikūrimas, pradžia, lopšys. Tai gerbiamas Benjaminai, jis turbūt labai oru vadovauti teatrui, kuris turi tokią garbingą praeitį ir kuris saugo šitiek daug teatrinių paslapčių. Labai diena visiems. Pirmiausia, aišku, labai sunku kalbėti trečiam, ne tai, kad sunku, bet kadangi prieš mane jau papasakojo daug ką ir Egidijus, ir Jonas, tai kad man labai mažai ką beliko ir pridurti, ką mūsų kaip teatrų vadovų, mūsų funkcija, kad teatrai funkcionuotų, kad žmonės ateitų, kad kūrybinis procesas vyktų, kad žiūrovas atėjęs į salę gautų tikrai to, ko jisai nori ir iš mūsų irgi reikalaujama, mes patys iš savęs galbūt reikalaujame, kad būtent žiūrovas norėtų vis ir vis ateiti į teatrą, pamatyti įvairiausių spektaklių ir įvairiausių krypčių. O kas menas, be menas, kultūra, kalba, tai yra valstybiškumo pagrindas. O šis teatras, kaip pastatas, buvo pastatytas 1892 metais, o iki pirmų spektaklių irgi atitinkamai praėjo laikas ir 20 metais pirmas buvo suvaidintas dramos spektaklis, po to opera, po to dar vėliau baletas. Na, 48 metais teatras operos teatras jau išsikėlė į Vilnių ir pasiliko muzikinis teatras, įvairūs pavadinimai. Šitam pastate buvo teatro, kol nusistovėjo būtent į šį pavadinimą Kauno valstybinis muzikinis teatras. Bet, žinot, plėšytis baltinius ir šnekėti, kad va čia pas mus šitam teatre, mes visi dirbam tą patį darbą. Mes statome spektaklius lygiai taip pat kaip operos ir baleto nacionalinis teatras, kaip ir nacionalinis Kauno dramos teatras. Mums svarbu žiūrovas, mes jo laukiame visą laiką ir jie deda daug vilčių į mus ir mes stengiamės tas viltis išpildyti, na, kaip pavyksta, čia žiūrovas pasakys. Tai taip, kad mes visi dirbam tą patį darbą. Visi, absoliučiai. Taip, Egidijau, kažką man papildyti. Man labai gražiai čia mano kolegos taip kalba, bet man tada tokia mintis prisiminė, kad aš kai skaičiau iš istorijos, tai netgi tie pirmieji spektakliai pasirodo dovanojo jau iš karto vėl tą konfliktą tarp tų grupių. Dramiokai pykosi su opera, nes kažkaip visada dramiokam atrodė, kad operai daugiau duota scenos taškų ir jau jie ten ir tą patį Petrauską spaudė, reiškia, ir kad kaip čia dabar, reiškia, o tie sako, nu, taigi jūs tik ateisit, čia pasistumdysit ir ko čia reikia, o čia mums reikia su orkestru, čia mums reikia judesys, plastika, viskas, reiškia, kad čia jau daugybė dalykų. Ir taip, reiškia, manau, kad tas nuo 20 metų iki 59, kol, sakykime, dramos teatras išėjo į tą buvusį kino teatrą Metropolitan arba paskui jaunojo žiūrovo teatrą, kur dabar ir yra nacionalinis Kauno dramos teatras,
Tai iš tikrųjų tų tokių pasistumdymų ir tų konfliktų ir nesusikalbėjimų ir varžymosi turbūt iš tikrųjų buvo labai daug ir turbūt labai protingai pasielgė irgi kažkada tos ir teatram vadovaujančios galvos ir politikai, kad atskyrė ir kad turi kiekvieną savo erdves, nesgi mes tarnaujam visuomeniai, kuri kiekvieną vakarą turėtų galimybę irgi pamatyti ar muzikinio teatro, ar dramos teatro spektaklį. Ir prašau, esame dabar tikrai ir po rekonstrukcijų, esame modernus, esame su tokia baze, kad galime kviestis geriausias pajėgas iš Lietuvos ir iš pasaulio ir įgyvendinti utopinius savotiškai kūrybinius projektus. Taip, prašom. Iš tikrųjų, pradžioje buvo vienas teatras ir po to, kaip ir minėjo, iš tikrųjų, skiriasi ir specifikos, ir šiokia tokia konkurencija ir trintis, kas čia svarbiau, kas nesvarbiau. Visi įsiskyrė, galiausiai mes turim tikrai labai daug teatrų, daugelį pagrindinių miestų ir valstybinių teatrų. Galima sakyti, kažkuria prasme to valstybės teatro, kuris yra dabar visiškai Kauno muzikinėme teatre, galima juos sutikti turbūt visur. Ir Klaipėdoje, ir Šiauliuose. Ir Panevėžy. Ir kitur. Taigi to trupinėlį, ta dalelė Kauno to laiko dvasios ir pagrindinės misijos persikėlė visur kitur. Gal tik pridurčiau vieną dalyką, apsisuko laiko spiralė, taip sakant. Ir šiai dienai, būtent šitie teatrai, kurie yra dabar tikrai teisėti paveldėtojai to valstybės teatro, valstybės vaidyklos statuso. Mes iš esmės labai gerai sutariam šie trys teatrai, yra puikiausi santykiai ir kai vėliau šnekėsim apie bendrus darbus, na, tiek neformalioje aplinkoje, tiek formalioje aplinkoje esam turbūt vieningiausias, nežinau, toks trigalvis slibinas gerąją prasme, kuris tikrai meno vardan, muzikinio teatro vardan, meno vardan ir teatro vardan, na, pasiruošęs tikrai labai daug ką nuveikti ir taip. Labai gerai. Yeah. Tai dabar labai puikus šuolis yra į tuos konkrečius šimtmečio minėjimo akcentus. Ir čia kviečiu labai sujungti generalinio direktoriaus pavaduotoją Jurgitą. Kas yra planuojama ir kaip jūsų teatras yra nusprendęs pažymėti būtent šitą sukaktį? Sveiki. Mūsų teatras sukaktį pažymės tikriausiai kaip ir visos kitos įstaigos, kaip ir Kauno dramos teatras ar Kauno muzikinis teatras. Pirmiausia, premjeromis, bet matyt, apie premjeras mes kalbėsime vėliau. Kažkokių labai didelių išskirtinių renginių mes matyt nedarysime, bet tai tik tai dėl to, kad Kauno muzikinėme teatre bus didžiulis finalinis renginys viso operos ir dramos šimtmečio renginių. Aišku, mes minėsime ir pereisime per visą teatro istoriją savo mažesniais renginiais, pasakojimais, dokumentiniais apybraižom. Labai prie šito prisideda nepriklausomi kūrėjai, kurie kūrė dokumentinės apybraižas apie operą ir dramą. Ir tikimės, kad nacionalinis transliuotojas tikrai tą visą tai ištransliuos. Mes jau inicijavome ir tai buvo Kauno direktorių toks, kaip sakyti, užmanimas, bet jis labai gražiai įgyvendino Vilniuje, Lietuvos paštas jau išleido ženklą. Ir ta operos ir dramos šimtmečiui, kas tikrai plačiai visuomenėje atlieps tokią žinią apie tai, kad mes minime 100 metų, o dar visų kitų, sakau, smulkių ar didesnių renginių, tikslų ir detalų grafikas, va, su šituo, kaip sakė Jonas Trigalvis Lipino, inicijuota komanda mes pristatysim artimiausiu metu visuomenėje. Ir dar turbūt šitame kontekste labai dera auksinių scenos kryžių renginys, kuris, jau žinom, vyks lapkričio 5 dieną Lietuvos nacionaliniam operos ir baleto teatre, kuris taip pat skirtas teatro šimtmečiui. Taip, tai yra ir taip pat skirtas teatro šimtmečiui ir mūsų šitos šventės kūrėjai, režisierius Gediminas Šeduikis, choreografas Martynas Rimeikis ir mūsų teatro vyriausias dirigentas Richardas Šumila. Tikrai labai didelį akcentą tiek muzikinė prasme, tiek vizualinė prasme deda į operos šimtmetį, bet apie tai kūrėjai man neleido sakyti ir tai bus staigmena ir
į kurią kviečiame atvykti visą bendruomenę. Tikrai kiekvienas teatralas galės ateiti į šitą šventę, jeigu tik leis mūsų visuomenės sveikatos centras mums susirinkti dideliu būriu pas mus į operos teatrą. O jeigu neleis, tai kiekvienas prie televizijos ekranų galės šitą šventę stebėti ir pamatys tikrai didžiulius ir gražius akcentus operai ir dramai. Tai labai nekantriai lauksime. O Nacionalinis Kauno dramos teatras taip pat turi tokią specialią premjerą. Ir Egidijau, prašyčiau, kviesčiau jūs pristatyti, turbūt kalbėsime premjerą pirmieji, ar ne, kuri dedikuota teatro šimtmečiui. Tai čia gražus turbūt irgi netikėtas toks kūrybinis proveržis išėjęs iš to susidariusios situacijos. Nes prasidėjus karantinui, kai visi mes buvom įkalinti savo namuose, savo erdvėse, ir režisierius Gytis Padegimas, turėdamas be galo daug tiesiog, kas yra buvę jo bute, tai tiesiog žino, kad jis gyvena kaip archyve. Tarp knygų, tarp popierių, tarp visokiausių istorinių skiaučių. Reiškia. Ir jis surinko unikalią medžiagą apie būtent 20-uosius metus, rugsėjį, spalį, lapkritį, kaip grįžę iš Peterburgo Juozo Vaičkaus aktoriai repetavo ir šalia to, kaip repetavo jau ir Traviatą. Ir tas konfliktas irgi užfiksuotas jau yra kaip ateina Petrauskas ir ateina Maironis ir ten bando juos ir taikyti. Iškai, žodžiu, labai unikali medžiaga, kurią jis pavertė tokių lengvų, palyginus, dialogų scenų virtinę, kuri ir nuosekliai atskleidžia to laikotarpio ir gyvenimo visą aplinką ir tų kūrėjų idealizmą ir susidūrimą, sakykime, tokį tarpusavio žmogiškųjų santykių. Nu, tiesiog labai tokia įdomi to laiko atodanga, kurioje savotiškai ir išaugo tas teatro kamienas, po kuriuo visi paskui ir tilpo. Tai čia mes dabar jau pradėjo repeticijas, iš pradžių nuotolines, dabar jau turėjome ir pjesės skaitymo repeticijas, aišku, išlaikant visus reikalavimus, bet ir prasidėjo dekoracijų gamybos, rūbų parinkimai, siuvimai. Tai mes tikimės, kad jeigu irgi aplinkybės leis ir sveikatos centras galbūt švelgins ir lengvins visas aplinkybės, kas būtų tikrai sveikintina ir protinga, nes tikrai matome, kad viruso situacija yra suvaldyta Lietuvoje ir mes visi tikrai atsakingai suvokdami saugomės ir garantuojam saugumą savo erdvėse, tai tikrai būtų protinga greičiau leisti sugrįžti žiūrovui, nes kad nedingtų ir tas profesinis lygmuo. Tai rugpjūčio pabaigoje mes turėtumėm pakviesti žiūrovus į šią premjerą. Ir kita didelė premjera, aišku, bus jau Jono Vaitkaus pagal Vydūną spektaklio, gruodžio 17-18 dienomis premjera išėjęs didžiojoje scenoje. Vydūno kūrybos motyvais, tokių gražių metaforiškų pavadinimų, žmonės ne savo. Kaip ir yra visi kūrėjai, mes, kaip pasakyti, turėdami Dievo dovaną, jie naudodamiesi mes tą šviesą dovanojam kitiem, kad kiti kažkaip naudodamiesi tą šviesą surastų savo kelią link šviesos. Tai va, tokie čia du pagrindiniai dalykai, aišku, bus visko daug, bus mes noras yra, mes turėtumėm dar šią savaitę susitikti su Vytauto Didžiojo universiteto menų fakulteto vadovybę, galvojame su Kauno teatrologais, su Vytauto Didžiojo universitetu padaryti mokslinę konferenciją ir apjungti ir dramą, ir operą, pasirenkant kelis kertinius per tą 100 metų spektaklius, kurie buvo kaip kertiniai akmenys, ant ko ir stovi šiandieninis Lietuvos teatras, neskirstant pagal žanrus. Tai ta konferencija, manau, tikrai ji bus daug ką įvardijanti, sudėliojanti ir tuo pačiu parodanti
to teatro svarbą valstybės kūrimosi raidoje, nes labai, labai kaip ne visada mūsų ir politikai, ir mes patys suvokėm, kaip Jonas sakė, koks yra svarbus instrumentas teatras valstybės visame veide, visame kūne. Va, tai tokie, sakykime, pagrindiniai, aišku, planuojame ir apie parodą turėti tokią, galvojame, galbūt, reiškia, čia kaip ir kalbėjome, tada mūsų susitikime ir su Jonu, ir su Benjaminu, kad galbūt nuo valstybės teatro iki nacionalinio teatro, netgi Laisvės alėjoje, kuri dabar tokia spindinti, gražiai sutvarkyta, kažkokie lauko stendai, sakykime, 10 stendų, kurie vat, irgi visą Lietuvos teatro istoriją na, šiek tiek atidengtų, kad praeinantis žmogus, jis prisilietęs, jau būtų sužadintas jo žingeidumas. Žodžiu, idėjų, kaip ir kitas sakė, daug turim, bet sėsime ir galvosime, kaip čia padaryti viską. Taip, ir turbūt Kauno valstybinio muzikinio teatro vadovo galvoje yra mintis sukasi apie renginį, kurį paminėjote, tai gruodžio 19-osios šventinį koncertą, renginį jūsų teatre. Kaip jam ruošitės? Na, mes jau pešnekėjom su vadovus, su Gidijum ir su Jonu, kad tikrai tokį renginį reikia daryti, būtent šitą mūsų teatre, tai yra ta vieta, kur na, nuo kurios ir prasidėjo visas judėjimas. Taip kad manyčiau, kad ir dalyvau šiame ir Vilniaus nacionalinės operos ir baleto teatras savo atstovais, ir nacionalinės Kauno dramos teatras su savo atstovais, taip kad ir mūsų teatro solistai, orkestras, ir manau, kad sukursime tą bendrą produktą, tą bendrą viziją į kas buvo, į kur mes einam, kuo mes tapom, ir manau, žiūrovui tikrai bus įdomu pamatyti tą vyksmą, kuris vyks gruodžio 19 dieną šiame pastate, kur prieš 100 metų buvo dramos teatro pirmas spektaklis suvaidintas. Tai yra, apie tai mes kalbam, susiesim, nusimatysim režisierius, dalyvius, scenografus, taip kad čia viskas yra. Jurgita klauso, nes Jurgita irgi dalyvavo tame pokalbėje, tai jinai kaip, reiškia, moderatorius mums buvo. Čia galbūt aš papildysiu Benjaminą vienu sakiniu, kad nedubliuosime turbūt šventės tokio bendro, kaip pasakyti, vardiklio, kad kas bus operos ir baleto teatre per senojo skryžių teikimą, tai yra viena, tai yra vis tiek, na, tų einamų metų kūrybinių įvertinimų šventę. Ir aš tikiu, kad jums gal pavyks ir sukviesti teatro bendruomenę, nes labai gaila, kad kiek dabar eilę metų, na, dalyvauja tik tie, kas nominuoti, arba netgi jau ir tie nebeskuba dalyvauti, nes, na, kažkaip pasitiko, kad jį tą scenos kryžių teikimo ceremoniją jį prarado teatro bendruomenę susibūrimo priežastį, reiškia, ir kad va tokia teatro dienos visuotinį šventimą, o gavosi tik tais tų nominantų ir arba laimėtojų, na, toks atėjimas, pasiėmimas ir išsiskirstimas. Tai mūsų mintis visų trijų ir buvo, kad tą gruodžio 19 sukviesti visą Lietuvos teatro bendruomenę, pirmiausia, va, teatro žmonės, kad visi suvažiuotų ir kad mes, sakykime, tikrai suvoktumėm, kokią tą dovaną turim savyje ir kokį vyksmą mes visi darome šioje valstybėje čia ir dabar. Ir kad esame jungiamoji grandis, nes visą tai jau tęsiasi 100 metų. Ir kad atsakome už tai, kad ta grandis tęstųsi ir perspektyvoje, nes valstybė be kultūros, o kultūra be profesionalaus meno, o profesionalus menas be teatro. Nu, turbūt paukštis be sparnų. Tai va. Negalima nesutikti, iš tikrųjų. Ir
Tad toliau norėtųsi kalbėti apie tai, kad apie būtent mūsų ištikusi šį laikotarpį, karantino laikotarpį, kuomet teatras iš tikrųjų turėjo stabdyti ir keisti savo veiklas. Dalis renginių persikėlė į online, virtualią erdvę, buvo ieškoma įvairiausių kitų kūrybinių sprendimų. O tai norėtųsi paklausti, ką šis periodas davė teatrui ir su kokiais galbūt nuogastavimais ar viltimis laukime naujo sezono. Kviečiu atsakyti Nacionalinio operos ir baleto teatro atstovus. Na, žinot, kai prasidėjo karantino laikotarpis, visi iš tikrųjų buvo labai sudėtingas laikas, ypatingai neaiškus laikas ir na, turbūt tokio sunkaus ir sudėtingai nuspėjamo laiko senai pamenu, kad būtų ar apskritai toks net jausmas buvo mano ir kitų žmonių gyvenime. Daug kam tai buvo begalis idėjų ir vilčių žlugimas, nes kai kas, ypatingai kas daro renginius ir ypatingai vienetinius renginius, ir kurie sutapo būtent su tuo laiku ir daugeliu tai tapo pradžia ir pabaiga. Tai ir labai labai skaudus laikas, nežinomybės laikas, bet mūsų teatre, manau, ir daug kitų teatrų mes vis tiek visą laiką turėjom optimistinį planą, vis laik statėm ABC variantus, aišku, vis keitėm ir vis gaudosi C1, C2, C3, galiausiai įsigyvendinę planai. Ir įpratom prie to laiko ir, aišku, po to buvo kitas laikas, kai visi sako, klausykite, kaip gerai, kad mes sustojom, nes iš tikrųjų per tą 100 metų, žinokit, net karai nesustabdė teatrų. Pasauliniai karai nesustabdė teatrų. Ar galima įsivaizduoti, kai žuvo milijonai žmonių? 20 milijonų, nežinau. Tai net tas laikas nesustabdė teatrų, rimtų spektaklių, ypatingai komedinių spektaklių. Kauno muzikinis partinis teatras ištisai rodė spektaklius. Ištisai bandė palaikyti tą kažkaip tą gerą, linksmą ir kažkokį tai turiningą laiką ir kažkaip užsimiršti apie tos problemas. Tai vat net tai nesustabdė, o sustabdė vat šitas koronavirusas. Tai iš tikrųjų apie daug ką pasako, kad mes iš tikrųjų esame upėje, į kurią niekada neįbrisim vėl. Ir jokiai krizei ruoštis mes negalime, nes nežinau, kokia ta krizė bus. Nes ta krizė, sakau, dėl to yra krizė. Taigi, po to mes visi atradom naujas galimybės. Va, kaip ir jūsų teatras rado apjungianti teatrus, vieną iš tokių netikėtų elementų, teatro žinias. Ar mes būtume pagalvoję, kad tai gali įvykti online ir kad tai bus kažkam įdomu. O dabar tai vyksta, susitinka svarbu žmonės, kalba ir tai žiūri teatrui nebeingi žmonės ir galbūt net naujų atsirado. Tai lygiai taip pat ir mūsų teatre įvyko begalės konferencijų, įvyko mokymai, ypatingai mes daug laiko skirime vadovų kompetencijų tobulinimui. Atradom galimybę net vokalo pamokas daryti per nuotolį ir iš tikrųjų, kai kada netgi tie geografiniai atstumai leido būtent šitom technologijom juos panaikinti, negaišti laiko, kai kada važiuoti, nežinau, į sodybą, būt sodyboj, vakare kažkaip ilsėtis, o ryte dalyvauti, nežinau, direkciniam posėdyje ir visoji pilnoji kokybė ir labai sukauptai. Taigi tai išmokė mus geriau komunikuoti, naudoti šitas galimybės ir naudoti, nežinau, kitas medijas. Permastyti savo gyvenimus, savo prasmę ir apskritai įstaigas, o kai netgi pradėjom galvoti, ką mes galėtume daryti, jeigu tas karantinas tęsiasi metus, 2 metus, kur tokie juodiausi scenarijai paaiškėsi, nes kai kurie teatrai atšaukė sezonus iki sausio 1 dienos. Tai galvom, o ką mūsų įstaiga galėtų daryti, kaip prisidėti, kai kurie teatralai pradėjom mąstyti, galbūt mes galėtume maistą išvežiuoti ar dar kažką. Na, iš tikrųjų, teatro žmonės ir meno žmonės yra iš tikrųjų labai jautrus žmonės ir jie nori, jų misija yra iš tikrųjų tarnauti žmonėms. Tarnauti žmonėms, aišku, per meną visų pirma ir per kitas geras idėjas. Tai mes atradom daug dalykų ir iš tikrųjų dvasinė, psichologinė prasme buvo nuotolis, po to buvo vėl pakilimas.
harmonijos paieška. Na, dabar pasakyčiau, ką naujo teatro vačiam laikotarpį atnešė. Iš tikrųjų, vėl tokia keista laika, kai tas medijos jau vėl pradėjo atslūkti, jau vėl norėjosi pradėti to artimo kontakto čia ir dabar. Ir, na, ir toks staigus nuopolis, žmonės tiesiog jau nori išeiti iš namų ir iš virtualių erdvių ir grįžti į gyvenimą. Toks, koks yra įprastas ir tokia netgi daug iniciatyvų, kurias mes pradėjom ir tokias nuopalinės. Dabar žiūrim, netgi praranda šiek tiek prasme mūsų viduje. Ir sakau, net virtualios tokios investuotės, tas laikas į kai kurius produktus jau žiūrim, kad nebe toks svarbus. Taigi, tokie trys bandos, būdinčiau. Vien baleto pamokos jūsų kokios nuostabios. Taigi, galima, kas nesuvokia baleto, pamatyti, kas tai yra. Wow. Žinokit, bet aš galiu pasakyti, ką naujo atnešė mums. Teatralams, ypatingai biudžetininkas, kaip pasakyti, valstybininkams, atnešė tai, kad visi supratom tiek darbuotojai, tiek vadovai, kad nu, labai mylim teatrą ir norim grįžti į teatrą ir norim dirbti. Labai, labai norim dirbti. Žmonės, žinokit, veržiasi į teatrą. No, žinot, kad tiek dirbi kasdieną, nuo pirmadienį iki sekmadienį, nuo antradienį iki sekmadienį, ištisai. Žmonės pavargsta, iš tikrųjų. Ir atrodo, kad jau tikrai pavargsta net nuo meno, galbūt nuo savo profesijos. Ir atrodo, nu, iš tikrųjų, turbūt nebenori netgi to meno, tiek jo daug daro. Bet iš tikrųjų, supratom, kad mes be galo mylim ir be to negalim. Tai va, tą tikrai supratom ir tai yra mūsų šitas laikas. Tikėkime, kad tas grįžimas į sceną, susitikimas su žiūrovais netrukus jau bus galimas. Ir gerbiamas Benjaminai, berods, skaičiau interviu, kuriame jūs ir pasakėte tą frazę, kad net karo metais šitas teatras veikia, o dabar štai kas atsitiko. Na taip, tas paradoksas ir yra, Jonas ir pasakė, kad karo metais na, teatrai veikia ir šitas teatras irgi veikia karo metais. Taip, dabar liūdna, kad mes turėjom pauzę, mes negalėjom to daryti ir dėl visiems suprantamų priežasčių. Dar ką irgi noriu pasikartot, kad orkestrantai, solistai, taip, jie nori išeiti, jie nori dirbti, jie nori vėl išreikšti save, nes jų pridermė yra tokia. Būtent rodyti save, kažką tai kurti, ir kad jų teikti malonumą. Ir birželio pirmą dieną mes pabandysim tokį renginį, čia toks pirmas bus iš balkonėlio mūsų muzikinio teatro, reiškiasi koncertas teatro sodelyje, jis neilgas bus, bet toks vienu žodžiu ir manyčiau, kad tai bus ir ateity, kiekvieną ar kažkurią tai dieną, vieną į savaitę mes pristatysime muzikantus, solistus ir, sakau, orkestrantai atėjo, sako, tikrai mes susibūrės, mes galim kažką parodyti ir bus ir mums įdomu taip muzikuoti ir klausytojui irgi žiūrėti ir klausyti. Taip kad, šita situacija mūsų teatrui truputėlį irgi mes dar turėjom pabaigti remontą, turėjo Olandai užbaigti kažkokius darbus, bet jie neįvažiavo, kadangi karantinas buvo ir vėl nusikelia scenos truputėlį darbai remonto, bet tikėsimės, kad tik tai jiems, kada galima bus atvažiuoti, jie tuos darbus padarys. Taip kad kiekvienas teatras sprendžia savo problemas, jų yra daug, bet mes jas sprendžiam ir mes jas išspręsim. Tai va. Jūs taip gražiai pradėjot kalbėti apie naujus projektus išaugusius. Iš šito, tai galbūt pats laikas yra žiūrovams pristatyti, kokiosgi premjeros. Šimtmečio premjeros laukia jų rudenį. Ja, mūsų labai susimušė į vieną vietą, jeigu taip galima pasakyti, subėgo. Mūsų turėjo premjera būtent kovo 27 būti teatro dienai. Miuziklas Mano puikioji ledė. Tai mes tikimės, taip kaip Jonas sakė, yra ABC ir C1, C2, C3, taip kad mes irgi tą patį turim ir būtent mes galvojam, galbūt mes jau rūpjūčio gale pačiam
atsidarysim sezoną Mano puikiai ledi, po to iš karto vėl po mėnesio bus kita premjera, tai bus Dobžanskio operetė Karaliaus ložė ir, na, šimtmečiui skirta Traviata, naujas pastatymas. Tai vat, tos trys premjeros iki 31 dienos gruodžio jos turi išvysti dienos šviesą, ramtų šviesą. Labai malonu. Sakykite, ar tiesa, kad Lietuvos nacionalinės operos ir baleto teatras taip pat ruošiasi Traviatos premjerai? Nacionalinis operos ir baleto teatras taip pat ruošiasi premjerai ir nežinau, čia gal gerbiamas Benjaminas irgi išduos paslaptį, kad mes net vieną sudedamąją dalį turime tą pačią šitoje Traviatose. Tik tai tiek, kad mūsų režisierius ir visas statytojų komanda yra italai, režisierius Fabio Čereza su prabangia puošne ir labai jau klasikinė operos interpretacija atvyksta pas mus į teatrą. Ir mes jau tikimės, kad tikrai atvyksta, nes tai ir gamybos darbai ir mes gruodžio 4-5 dieną pristatysime šitą spektaklį, o tas bendras vardiklis yra dirigentas, muzikos vadovas. Jis bus tas pats ir pas mus teatre, ir tas pats Kauno muzikinėme teatre. Tai vyriausias dirigentas Čedas Sumila diriguos premjeroms tiek Vilniuje, tiek Kaune, skirtingoms premjeroms. Muzika ta pati, atlikėjai skirtingi, režisūra skirtinga, bet vienas komponentas yra tas pats. Taip mes pasirinkome teatrus. Tai aš noriu dar pasakyti, kad režisierė pas mus ir meno vadovė šios pastatymo bus Andželika Cholina, kaip jau Jurgita pasakė, kad Šumila Ričardas bus muzikinis vadovas, na, dekoracijos Jacovskis, scenografija, taip kad irgi mes būtent tam klasikiniam rakte norim irgi statyti šį spektaklį. Tai va, tą rodo, kad visi teatrai gali bendrauti ir surasti vienas kitiem vietą. Ir nemanyčiau, kad jeigu Ričardas Šumila Vilniuje diriguos, ir jis gali Kaune diriguoti, ir Ričardas diriguoja jau ne vieną spektaklį pas mus teatre, ir mes džiaugiamės, kad tas bendradarbiavimas tęsiasi, ir jisai, manau, išlošia tik tai menininkų bendradarbiavimas, išlošia pažiūrovas. Tai yra svarbiausia. Gal dar kitas premjeras pristatytumėt? Turbūt jau ne vieną laukia žiūrovų nacionalinio operos ir baleto teatre. Na, iš tikrųjų, neturėjo būti premjero, viską norėjom sukoncentruoti į Traviatą, bet taip jau nutiko, kad sezono pabaigoje turėjome atsisakyti dviejų senai lauktų premjerų, kurias keliame į rugpjūčio mėnesį, tai yra ir spektaklis Giselle, tai yra baleto spektaklis, bei opera Ana Bolena, bendras darbas su Romos operos teatru. Na ir iš tikrųjų grįžta dar vienas spektaklis, kuris, na, pasirodo po labai ilgo laiko tarpo ir manau, kad tai bus kaip premjera. Ir režisierius nesenai parašė, kad ryšim su koronavirusu netgi nori įdėti naujų korekcijų. Tai yra, na, turbūt vienas pirmųjų ir sėkmingiausių operos ir baleto teatro jau 21 amžiui sukurtų darbų, tai yra Žydė. Helevi Žydė ir režisierius Kremeris, jisai, na, nori vėl atvykti, nori vėl kurti. Ir na, tai tikrai buvo vienas sėkmingiausių darbų tuo laiku, kuris galbūt nubrėžė netgi liniją operos ir baleto teatro, kažkuria prasme estetinė, ambicinė galbūt linija. Tą tokią meninę kartelę. Būtent nuo kelių darbų, tame tarpe ir nuo šio spektaklio. Taigi mes vėl prie jo grįžtame ir tai bus kaip premjera. Ir aišku, Traviata. Tikrai žmonės turės galimybę ją pamatyti ir tikrai labai linkiu kiekvienam Lietuvos operos mėgėjui, kuris nori atšvęsti operos šimtmetį, pamatyti ir Vilniaus, ir Kauno Traviatas. Ir čia mes irgi norim pasakyti, kad norim bendradarbiauti, norim, kad vieni kitus matytume ir netgi skatinsim vieną tokią akciją, kad visi važiuotų per teatrus ir matytų, koks tas teatras yra įvairus ir būtent kultūros
kultūros vienas iš privalumų ir yra jo įvairovė. Galimybė vienu metu būti įvairiems kūrėjams, įvairiems žanrams. Tai mūsų pačia valstybė atskrus miestus daro išskirtiniais. Ir na, tame visame gerąją prasme žargonų, sakyčiau, krepšelėje paslaugų ir intelektualinių paslaugų, na, pakilėja į kitą kokybę šalia visų švietimo, socialinių ir transporto galiausiai dalykų. Padaro žmogaus gyvenimą visai kitokį. Taigi, tikrai dabar tie paleisti greiti traukiniai Vilnius Kaunas. Tai mes važiuosim į Kauną, kauniečiai iš tikriuosi važiuosiu į Vilnių. Tai, Egidijau, kviečiu jūs tada pratęsim, ką dramos žanro mylėtojai dar pamatys nacionaliniame Kauno dramos teatre, atvykę nesvarbu, ar iš Vilniaus, ar iš Klaipėdos, ar iš kito Lietuvos miesto. Aišku, pratęsant Jono tą gražią mintį, kad važiuoja, man visada yra ir žavu, ir gal netgi šiek tiek pavydu, kai aš būnu operos ir baleto teatre, kad 2-3 autobusai iš Kauno susiorganizavę visada atvyksta ir stebi spektaklius. Ir ta jau tradicija tapusi tokia į kiekvieną spektaklį kauniečių tokia apgultis operos ir baleto teatro, ji yra graži, bet tai vyksta ir link Kauno, nes tikrai reikia džiaugtis, kad tas atstumas, jis yra išnykęs ir nieko negazdina valanda kelio ir pamatyti spektaklį būtent toje erdvėje, kurioje jis yra sukurtas. Taip važiuoja žmonės iš visos Lietuvos į Kauną, taip Kaunas važiuoja į Vilnių ir mes būdami, na, tiesiog ne tik pasidžiaugiam, bet gaunam ir gerų inspiracijų, vienas kitą pastumėjam irgi ir bendrystės link ir naujų ambicingų projektų įgyvendinimo link. Tai aš nebejoju, kad mes šiam šimtmečiui nespėsime tokio spektaklio padaryti, bet perspektyvoje, tai aš manau, kad mes tikrai turėsime, kad visi žanrai apsijungs viename spektaklyje ir parodysime tą daugiabriaunį, kaip vitražą kokį, kaip dabar už Benjamino nugaros, reiškia, tą Lietuvos teatrą, tokį, kad vat, yra vientisas gražus kūrinys. O šiaip, kadangi manęs nepaklausyti, ką davė tas laikotarpis, reiškia, tai man labai patiko ir noriu su kolegom sutikti ir tiesiog dar kartą paakcentuoti, kad tame laikotarpyje labiausiai mes supratom savo, na, tą unikalumą ir kad mes esame tikrai ypatingai apdovanoti, kad mes turim galimybę reikštis nuo profesionalioj scenoje ir tas ilgesys scenos kolegų ir susitikimas su žiūrovu, jis yra turbūt pats didžiausias subrendęs dabar troškimas visose teatruose, visose atlikėjose. Bet iš kitos pusės, reiškia, mums visiems, valstybinio sektoriaus žmonėms, truputėlį tas ir nepatinka, reiškia, kad mes esam priešinami su nevalstybiniu sektoriumi, tarsi mes turim kažkokias išskirtines privilegines teisės, dar kažką. Bet tiek, žinau, tiek muzikinis, tiek operos teatras, tiek mes tikrai esame labai ir jautrus tiem freelanceriam, ar kaip čia dabar lietuviškai pagal autorinę sutartis dirbantiem kolego menininkam ir kolektyvam. Ir mes esame labai atviri. Aišku, mes negalime padaryti daugiau, negu leidžia įstatymas. Ir čia jau reikėtų tada, sakykime, įstatymo korekcijų, bet tikrai mes išliekame visi jautrus ir atviri, padėdami jiems išgyventi ir įgyvendinti savo kūrybinius planus ir ambicijas. Tai va, ir pagrindinis dar vienas dalykas, turbūt, kad tas laikas mums kaip iššūkis davė galimybę atrasti ir kitas raiškos formas, ir tai gali tapti tikrai labai gražia tąsa, nes aš tikrai nenorėčiau, kad mūsų tas virtualaus teatras online kažkoks tai paketas išsigrynęs, jis turėtų išlikti ir perspektyvą, nes tai yra puiki edukacinė priemonė ir ji yra, kas gražu, prieinama visiems lietuviakalbiam visame pasaulyje. Ir galbūt kiti turi tik tokį santykį, galimą santykį su teatru, kuriame yra buvę, augę ir ilgisi jo.
Aišku, mums išryškėjo, sakykime, galbūt ir kompetencijų, ir techninės ribos, reikia mums pasiruošti, kad mes tikrai turėtumėm ir video kameras, ir mikšerius, visą tai turbūt netiek daug kainuoja. Ir tai visi mes čia turbūt kalbame su ministerijom ir tą laiką mes išnaudojom remontam. Vyriausybė iš tikrųjų suteikė galimybę mums, bent jau mūsų teatram visiems trim, tą laikotarpį naudot kažkokių remontų užsitęsusių, ne pribrendusių, suteikė papildomas lėšas. Tai tikrai, tikrai labai jautriai visi komunikuodami išnaudojom tą laiką maksimaliai, tik tai tiek, kad nėra pačių spektaklių scenoje. O teatre gyvenimas verda visą tą laikotarpį pilnumoje, reiškiai. Tai, o dabar dėl premjerų, tai mes, aš jau pasakiau kelias, o dar mes turime labai ambicingą tą planą teatrų festivalį, sceną 10/10. Norime atvežti 5 spektaklius iš užsienio, reiškia, garbių ir garsių režisierių ir 5 spektaklius parodyti iš Lietuvos. Turime suderinę, tikėkimės, kad tikrai tas įvyks iki gruodžio 21 dienos einamuose metuose. Ir, aišku, turime dar tą neįvykusią premjerą, kurį turėjome, kaip pasakyti, viskas suderinta buvo. Premjera turėjo vykti kovo mėnesį, Elektra, slovėnų komanda. Ir tikimės, kad rugsėjo pradžioje mes tą premjerą galėsime pristatyti. Ir dar vienas didelis įvykis su Adomo Mickevičiaus fondu ir su Lenkų institutu darome Vitkacio Vitkevičiaus pjesę Batsiuviai. Čia labai kietas riešutėlis kaip pjesė ir režisierius Antanas Obsarskas iki lapkričio pabaigos turėtų Rūtos salėje pristatyti tą įspūdingą ir šį laikmetį labai atliepiantį, reflektuojantį šį laiką pjesę spektaklį Batsiuviai. Tai man reakis, kad aš turbūt viską paminėjau. Pirmeiviai Gyčio padėgimo, tada Elektra slovėnų visa kūrybinė komanda tik antikos motyvais, tada lapkričio pabaigoje Rūtos salėje Batsiuviai režisieriaus Antano Obsarsko ir jau šimtmečiui režisieriaus Jono Vaitkaus Vydūno kūrybos motyvais Žmonės ne sau premjera ir aišku, tada jau šimtmetis minėjimas Valstybės teatre, Kauno valstybinė muzikiniam teatre. Tai štai kokia gausi panorama renginių premjerų laukia mūsų artėjančiu metu. Ir mūsų laida jau baigėsi, iš tikrųjų tas laikas labai greit bėga, o visos šitos išsakytos mintis greičiausiai gaus pagreitį jau kūrybinėse aikštelėse, tolimesnėse susitikimuose. Ir jau kaip buvo vardinta renginiuose, kurie skirti paminėti Lietuvos teatro šimtmetį. Labai noriu padėkoti Jums už dalyvavimą, už savo minčių išsakymą, už skirtą laiką. Dėkojame ir žiūrovams, nustebėjusiems, žiūrėjusiems jau 8-ąją savaitę mūsų Teatras TV online. Ir sakome iki pasimatymo. Palauk dar, mes pamiršome dar padėkoti mūsų bičiuliam tikriausiai 15 minučių, nes jie mūsų partneriai ir per juos mes turime labai didelę auditoriją ir šiandien mūsų irgi laida transliuojama ir per juos. Tai labai, labai, labai tai yra svarbu. Vėl tas turbūt suartėjimas šiuo laikotarpiu labai visi kažkaip bičiuliškai jautrai atsiliepia į visų iniciatyvas. Ir ačiū kolegom. Ačiū. Labai malonu visus matyti. Ir sakome, iki kitų kartų į susitikimų, gyvų susitikimų teatrų scenose. Ačiū. Iki. Ačiū. Iki.